Labą dieną. Aš esu Laurynas. Turiu su savim Angry Birds. Čia kažkas parašyta. Čia bus sudėti visi žaislai. Aš užsisakiau iš Amerikos. Štai taip atrodo ta dėžė. Dabar parodysiu, kiek turi paukštukų prizų. Čia viena šaudyklė. Jeigu nori jungti, turi paspausti, čia yra mygtukas. Jeigu nebenori, turi vėl jį paspausti. Čia yra du keturkampiai. Čia yra pati ilgiausia kaladė. Čia yra pati mažiausia. Čia vidutinė. Čia vidutinė. Čia yra trikampis. Čia yra keturi paukštukai. Trys paršiukai. Ir du prizai. Čia kortos. Čia žvaigždutės. Kortose bus parodyta, kiek turi gauti žvaigždučių. Ir bus parodyta kelinta trasa. Dabar parodysiu, kaip jinai veikia. Sudėliosiu tokią. Čia galima ir pagal kvartą statyti, ir pagal savo nuomonę.
Greičiau, greičiau. Aš dabar statau pagal kortą. Yra keturios kortos. Dabar parodysiu, kaip šaudyklė šaudo. Galiu dėti pažiūrėti, kaip jau noriu. Gerai, gerai. Šaudyk, šaudyk. Kalbėk. Dabar parodysiu savo išgalvotą trasą. Čia galima ir pagal kortą, ir pagal savo nuomonę. Šitą trasą susigalvojau pat. Aš jau visau prie tu kalbėk, kalbėk, nebijok. Taigi čia viskas girdis. Tad tu šnipščiai čia. Viskas girdis. Taigi. Galima dar ant kompiuterį žaisti. Thank you.
viso gero.